Augintinių studija. Laida Augintinių studija pristato simba.lt. Kruopščiai atrinkti produktai jūsų augintiniams. Sveiki, žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Eglė Gabrytė. Prieš kelerius metus įvedus privalomą gyvūnų ženklinimą buvo tikimasi, jog tai sumažins beglobių gyvūnų skaičių. Tačiau gyvūnų prieglaudos perpildytos, o jas prižiūrinti žmonės šaukėsi į pagalbą savanorius, kurių išties labai trūksta. Kodėl kasmet daugėja niekam nereikalingų augintinių ir kas galėtų padėti suvaldyti šią situaciją, apie tai šiandien kalbame su organizacijos Lietuva gyvūnams savanore Berta Sakalauskaitė. Sveiki, Berta. Sveiki. Na, jūsų organizacija neturi tokios kaip fizinės ar ne prieglaudos, tačiau jūs iš esmės darote tą patį. Prisidate prie to, kad tų beglobių gyvūnų būtų kuo mažiau. Tikrai taip. Tai misija įmanoma, kad jų iš vis vieną dieną neliktų. Mes labai to tikimės. Iš tikrųjų, situacija nėra gera, bet tikrai visais pajėgumais stengiamės tai įvykdyti, darome viską, ką galime. Ir tikrai tikimės, kad vieną dieną prašviesėsim, nors jau dabar aš sakyčiau, kad gal trupinėlių 1% galim pasidžiaugti, bet turbūt pasidžiaugti tik dėl to, kad vis daugėja žmonių su kitokiamis mintimis apie beglobius gyvūnus ir jų visą situaciją Lietuvoje. Jeigu reikėtų palyginti situaciją, kokia yra dabar ir tarkim prieš 5-10 metų, jinai buvo panaši, ar ne, su beglobiais gyvūnais? Tikrai taip. Kaip tik su kolege šnekėjome, kad šita visa situacija beglobių gyvūnų negerėja, tikrai negerėja ir prieglaudos vis dar yra užgrūstos. Kaip tik vakar skaičiau vienos Kauno prieglaudos, sakykime, socialiniam tinkle postą, skelbimą, kad visgi gyvūnai jau priimti nebegali, nes nebėra kur. Taip, kiek Lietuvoje yra skaičiuojama tokių gyvūnų prieglaudų ir na, tokių organizacijų kaip jūs, ar ne, kurie bando padėti surasti tiem beglobiam gyvūnams šeimininkus? Tai tikslaus skaičiaus tikrai jums nepasakysiu dėja, bet tikrai yra labai didelis kiekis. Pradedant nuo to, kad kiekvienas mažesnis miestelis lygiai taip pat turi tikrai bent po prieglaudą savo apskrityse, o ką kalbėti apie didmiesčius, kur tikrai yra ne po vieną prieglaudą, yra jų daugiau, ypatingai kalbant apie tai, kad vis daugėja jų ir tikrai daugėja, labai daug kuriasi organizacijų tokių kaip mes, lygiai taip pat labai daug kuriasi ir VŠI prieglaudų su fizinėmis patalpomis. Prieš 2 metus buvo įvestas tas privalomas ženklinimas ir tikrai buvo tikimasi, kad na, tai pristabdys daugintojus, pristabdys tą besaikį veisimąsi kaimuose, nepagerėjo situacija, ar ne? Tikrai ne, absoliučiai ne. Bet nepagerėja situacija ne tik, atsakyčiau, mažose miestelėse, kaimelėse, kaip mes sakome, ar ne, bet mes asmeniškai, kiek susidurėme su situacijomis, tai ir miestuose žmonės vis dar vengia šito ženklinimo, miestuose rastų gyvūnų, lygiai taip pat nerandame jokių mikroschemų, kur tai turėjo būti įvykdyta jau senų seniausiai. Kur ta didžiausia blogybė? Kokiais keliais dažniausiai atsiranda staiga va tie gyvūnai beglobiai? Tai reikėtų pradėti turbūt nuo to, kad tai žmonių nesąmoningumas. Kurioje vietoj nesąmoningumas? Visi dauginimai, taip, apie ką mes ir prieš tai šiek tiek pašnekėjome, tai visi dauginimai, nesterilizavimai, nekastravimai, kažkodėl žmonės iki šiol turi neigiamą požiūrį į šias procedūras. Nors jos tikrai yra ir sveikatos atžvilgių, veterinarų paklausus tikrai yra teigiamas dalykas. Tai šitie visi dauginimai, veistimai bereikalingi, lygiai taip pat išdovanojami gyvūnai, vat, pradedant nuo to, kad visi, kurie pasidaugina ar ne, jos po to neatsakingai išdovanoja bet kokiem žmonėm, kurie vėlgi susilaukia palikuonių ir taip keliauja iš rankų į rankas, kol galiausiai nu, ta žmonių neatsakingumas priveda prie ko, prie prieglaudų ir organizacijų. Tai čia yra didžiausia problema, kad žmonės vis dar neturi atsakomybės, nežiūri į sterilizavimą, kastravimą kaip tikrai didelį privalumą,
Tai va, tai šita vieta yra tikrai labai svarbi, reikėtų, manau, pradėti nuo to pirmiausia. Bet daugintojai klesti dėl to, kad yra paklausa. Taip, jeigu mes kalbėtume apie, sakykime, kabutėse veislinius gyvūnus, ar ne, nes jeigu kalbam dabar apie daugintojus, kurie pigiau parduoda kabutėse veislinį gyvūną, tai lygiai taip pat, nes iš jų perka žmonės tie, kurie nėra susipažinę su tuo, kas tai yra veislinis gyvūnas ir iš kurį gauti normalų su visais tyrimais ir panašiai, jie perka pigiau ir perka tikrai masiškai, nes žmonės galvoja taip, kad nu ką man dabar tas veislinis gyvūnas... Ką man tas dokumentas, ką man tas popierius, taip, ar ne, parodas neįsiu. Neįsiu, taip pat abidvi ir susitikom nuomonėm, tai ir pirksiu todėl pigiau, tai šitų žmonių yra tikrai labai daug. Šitoj vietoj galėčiau pasidalinti ir savo asmeninę patirtimį, turiu namuose ligotą šuniuką, kuri lygiai taip pat yra iš daugyklos, iš žmonių, kurie daugino gyvūnus, pardavinėjo juos pigiau, nes tiesiog, nes kam šitie visi dokumentai grįžtant prie temos. Tai mes turime beprotiškai daug genetinių ligų, kas, va, čia ir atsakas yra žmonėm, kurie negalvoja apie veisiklas. Tai ir... užburtas toks savotiškas ratas, ar ne, yra paklausa, daugintojai toliau savo sėkmingai daugina gyvūnus, pridaugina visokių sergančių, agresyvių ir visokių kitokių gyvūnų ir tada, nu, normaliai tie žmonės sako, ei, palauk, aš biškį neto tikėjausi ir dabar jisai keliauja į prieglaudą. Taip. Čia šitas užburtas ratas, ar ne? Į prieglaudą draugams, kaimynams ir bet kam, kas tik tai paimtų čia ir dabar. Ar žmonės yra pilietiški? Ar dažnai sulaukiate skambučių, kad štai radau ką tik gimusius išmestus kačiukus, radau sužeistą šunį, niekam nereikalinga vaikštinti gatvėmis? Taip, čia iš tikrųjų galėtų būti labai plati tema, nes mūsų organizacija daugiausiai ir dirba su šitais klausimais. Mūsų organizacija gauna anoniminius pranešimus, jei to pageidauja asmenis, pranešdami mum apie kaimynus, apie draugus, apie gimines, nežinau. Tai tikrai žmonės skambina, rašo, bet daugiausiai žmonės nori, kad tie darbai, kad paimtumėm, nuvežtumėm į veterinariją, suteiktumėm pirmą pagalbą čia ir dabar. Jie nori, kad tai būtų atlikta būtent organizacijų, prieglaudų ir taip toliau. Tai trūksta pilietiškumo iš pačių žmonių, kad jie galėtų patys sustoti, padėti gyvūnui, nuvežti jį iki artimiausios veterinarijos ar kažkaip kitaip padėti. Galų gale bent susisiekti su organizacija, nesvarbu kokia. Nes dažnai tai būna tiesiog numestas pranešimas, darykite, matėme ten ir ten. Taip. Kaip jūsų organizacija veikia? Vat gaunat pranešimus ar ne ir ką toliau darote? Taip, tai mes šiaip veikiam įvairiai labai, kartais ir patys pamatom, ar ne, labai stebime socialinius tinklus, socialiniuose tinkluose visas veiklas, tų pačių ir daugintojų veiklas, stebime ir šiaip paprastus postus skelbimus apie visokius ir dovanojamus gyvūnus. Ir lygiai taip pat, kaip jūs jau paminėjote, mes gauname pranešimus mūsų elektroniniu paštu, visada galima kreiptis į mus. Reaguojame, susiskambiname, pabendraujame, išsiaiškiname situaciją ir vykstame būtent į vietą. Bet jūs neturite fizinės jokios vietos, kur parsivežti tos gyvūnus, tai ką mūsų darote? Mūsų gyvūnai visada keliauja pirmiausia į veterinariją. Nesvarbu, jeigu jo būklė atrodo gera, fiziškai jis atrodo gerai, vis tiek pirmiausia keliaujame į veterinariją. Veterinarijoje mūsų kolegos tikrai kiek reikia, kiek išeina, palaiko ir stacionaruose, ar ne, tai o po to jau kreipiamės į mūsų laikinus globėjus. Tai va, o su tais pranešimais, tai žmonės skambina, mes tikrai reaguojame, važiuojame, tuo labiau mes tikrai turime didelį pliusą, kad bendradarbiaujame su VMVT specialistais. Tai va, tai mūsų didelis pliusas, bendradarbiaudami su jais mes galime padaryti daugiau. Ar daug turite tų laikinų globėjų ir kaip paskui kokiais keliais ieškote žmonių, kurie norėtų pasimti tą gyvūną? Čia yra liūdnesnė tema, nes tikrai laikinų globėjų trūkstame labai stipriai, džiaugiamės, tikrai gal pamažu daugėja šitų žmonių, bet kai yra toks kiekis gyvūnų, tai laikinų globėjų reikia
trigubai daugiau, nei jų dėja yra. Kiek reikėtų, kad būtų taip normaliai užtikrinta veikla ir galėtumėt surinkti visus kačiukus, šuniukus? Būtent laikinų globėjų. Laikinų. O, kuo daugiau, tuo geriau. Jeigu įvardinant skaičių, net būtų labai sunku tikrai pasakyti, ne, iš tikrųjų, neatsakysiu, žinokite, kuo daugiau, tuo geriau, nes tikrai gyvūnų visada buvo ir bus. Tikrai. Ar tiesa, kad girdėjau tokį gandą, kad prieglaudose gerokai sumažėjo veislinių gyvūnų? Anksčiau būdavo galima ateiti ir ten tikrai tokių veislinių gyvūnų prisirinkti, ar ne, prieš kokius 10 metų. Tiesa, kad jų sumažėjo ir kad tie veisėjai, tie nedaugintojai, tie tikrieji veisėjai labai atsakingai žiūri ir jeigu jau sužino net tok dieve, kad jų šuo ten atkeliavo, jie atvažiuoja iškart susirenka. Kokia situacija su veisėjais? Pagirtina, kad veisėjai dabar jau žiūri visą tai atsakingiau. Aš manau, kad didelį lūžį Lietuvoje padarė prieš keletą metų, prieš berods 4 kažkur, jeigu nepamiluosiu metus, padarė didelį smūgį visiem daugintojam, lygiai taip pat ir veisėjam. Situacija, kai visoje Lietuvoje buvo pradėtos ieškoti daugyklos į kur nelegaliai labai baisiom sąlygom buvo dauginami gyvūnai, apie jas nesiplėsiu, nes jos tikrai priverstų čia ir paraudoti. Tai nuo to laiko aš neatsakyčiau, kad atsakingiau pradėjo žiūrėti ir visas veisyklos į savo darbą, šiek tiek tos, kaip pasakyti, sugriežtintos gal taisyklės ar ne, ir sistemoje buvo pokyčių. Tai, tuo tik tai reikėtų pasidžiaugti, kad buvo toks, sakykime, negražiai gal spyris į užpakalį visiem ir daugintojam. Ar domitės, kaip kitose šalyse yra, kaip jie sprendžia šitų beglobių gyvūnų situaciją, galbūt ten nėra tokias didelės problemas, kaip pas mus yra? Labai tiksliai tikrai negaliu atsakyti į klausimą. Žinau tikrai, kad daugelis gyvūnų išvyksta į Vokietiją ir Suomiją. Vokietiją, iš Lietuvos. Taip, iš Lietuvos būtent daugelis gyvūnų, ypatingai iš prieglaudų, kai gyvūnai yra pilnai sutvarkomi, jų visada laukia svetur ir tai tos dažniausios šalis, tai yra Vokietija ir Suomija. Vokietijoje ypatingai daugiau požiūris vyresnių žmonių, sakykime, beglobis gyvūnus yra kitoks. Jiem tikrai nesvarbu, kad tam gyvūnui 5 metai ir kad jam galbūt mažiau liko laiko. Tai va tas labai pagirtina, o Suomijoje tikrai esu girdėjusi, kad apskritai visos, sakykime, taisyklės, įstatymai yra naudingesni gyvūnai. Ką, reikėtų pas mus Lietuvoje griežtinti, kad turėtumėm palankesnės sąlygas, ar ne? Be abejo, tikrai taip. Sistema čia yra labai didelis lūkestis, mes tikrai bandysime daryti, ką galime. Jau buvo keletą diskusijų, ką galėtume padaryti ir labai tikimės pokyčių. Ženklinimas nepadėjo. Nepadėjo, tai reikėtų pradėti, aš manau, kad nuo didesnių nuobaudų. Daugintojam ar kam? Visiem eiliniam žmonėm, ar ne, kurie neženklina savo gyvūnų. Reikėtų pradėti nuo to. Taip, jeigu jie gyvena name, turi savo turtą, jų turtas yra gyvūnas, ar ne, tai jis turi būti ženklintas. Tai jeigu būtų suženklinti gyvūnai taip, kaip reikalauja įstatymas, iš tikrųjų sumažėtų tų beglobių gyvūnų? Aš manau, kad taip. Gerai, kaip mes dabar kiekvieną šitoje situacijoje turim, tikrai blogą situaciją Lietuvoje, labai daug beglobių gyvūnų, kaip mes kiekvienas galim padėti, prisidėti, kad jų mažėtų. Pirmas tikriausiai dalykas – nepirkti iš daugintojų. Kaip dar galim? Labai sutinku su jumis, tai čia pirmiausia, kad žmonės pradėtų suprasti, nors aš kažkaip galvoju, kad kol žmogus nesusiduria savo asmeninę patirtimį, tol turbūt tikėtis labai būtų naivu. O visų pirma, aš manau, kad kiekvienas žmogus turėtų pradėti nuo savo sąmoningumo, savo atsakomybės. Kiekvienam žmogui reikėtų pradėti nuo to. Jeigu jis jau turi gyvūną, jis turi prisimti pilną atsakomybę už jį. Tai yra šeimos nariai. Galbūt variantas būtų, kad galvojantis apie gyvūną, pirmiausiai jo pabandytų paieškoti prieglaudose arba tokios organizacijose kaip jūsų, ar ne? Atleiskite, kad praleidžiu šitą kriterijų, bet tikrai sutinku su jumis. Žinoma, kad taip, tie gyvūnai tikrai nieko nekitokia, o didžiąją dalimi iš mūsų organizacijos patirties tikrai galiu patvirtinti, kad jie padovanos žmonėm daug didesnę meilę. Tikrai,
Turime begalę pavyzdžių, turėjome kaip tik organizacijai tikrai nerealų projektą su kolege, kur lankėme dešimtimis visoje Lietuvoje, tarp kitko, gyvūnų šeimininkus, kurie kadaise iš mūsų perimė gyvūną. Ir buvo visokių pavyzdžių, ir buvo kur labai sužaloti gyvūnai, kur buvo visiškai laukiniai, sakykim, jeigu taip galima įvardinti gyvūnai, ir kaip jie gyvena šiai dienai. Tai žinokite, net šneku ir šiurpas eina per kūną, nes tai buvo nereali patirtis jas aplankyti ir pamatyti. Pas jūs net yra tokia galerija, prieš ir po, kaip gyvūnas atrodė, tas surastas gatvėje vargšiukas ar ne, ir kaip paskui... Kaip princas gyvena taip, name, ar taip, ne? Taip, tai jeigu kam būtų įdomu, iš tikrųjų, tas projektas vis dar yra mūsų Lietuva gyvūnams organizacijos puslapyje. Ir ištiesta ranka, taip ir vadinasi mūsų projektas, jau nelabai atsimenu prieš porą metų, ir ten tikrai tos istorijos įkvepiančios, galbūt tai tikrai paskatintų žmonės nebijoti, nes tai tikrai nes... dovana. Žmonės, kodėl bijo dažniausiai pasimti iš prieglaudų? Bus sužalotas, bus jau nebedresuojamas, bus visoks pilnas ligų komplektas ar ne. Kaip padrasintumėt žmonės tokių baimių neturėti? Tai vat būtent reikėtų pradėti nuo to, kad peržiūrėtų šitą projektą. Ką duoda žmonėm, iš tikrųjų galiu paskatinti, nes labai gauname iš žmonių, vat mūsų irgi galbūt išskirtinumas, nors tų gyvūnų iškeliauja labai daug, bet mes visada palaikome ryšį su žmonėmis, kurie perėmė iš mūsų gyvūnus. Kad jie vėl atgal negrįžtų į prieglaudas, ar ne? Taip. Ir nebūtinai, net ir tiesiog dalintis džiaugsmu, dalintis visa eiga kaip sekasi. To užmėsgimo draugystės, tai žodžiu, tai tas atgalinis ryšys labai daug ką parodo, o jų tikrai žinokite iš visos patirties, sakau, kad kokie 95% mano asmeninės patirties yra labai laimingų žmonių atgalinis ryšys, tikrai verta pasimti beglobį gyvūną, tai pasaka yra, ko galima pasiekti, kiek tai suteikia džiaugsmo, kai tu matai didelį progresą. Ir tie gyvūnai tikrai nėra, mes, sakau, labai mažas procentėlis, 5% galbūt palieku tokiam palyginimui, kur turėjome kažkokį tokių didesnių nesusipratimų, kur buvo galbūt sudėtingesni gyvūnai, bet jeigu jie nerado vietos pirmoje šeimoje, jeigu nerado vietos antroje šeimoje, jie būtinai rado vietą trečioje šeimoje. Tai čia kaip pavyzdys, kad net dažnai tai būna ne gyvūno problema, o tiesiog ne tie žmonės. Trumpas patarimas pabaigai. Jeigu žmonės vis dėlto ryštasi pasimti be globį gyvūną ar ne, na kaip jam reikėtų išsirinkti? Kai tu rinkiesi veislinį, viskas aišku. Sidarai kriterijus, kas tau ten patinka, nepatinka, lojantis, nelojantis, šeriasi, nesišeria, o čia tau reikia išsirinkti tą be globį. Na, tokie praktiniai keli patarimai. Kaip tai padaryti? Tai labai paprasta, mes iš tikrųjų visada kaip organizacija, jeigu kalbant apie mus, tai visada tikrai pateiksime visą reikiamą informaciją, kas aktualu žmogui apie tą gyvūną, ar ne, nes jie vis tiek gyvena laikinoje globoje, mes jas puikiai su jais susipažįstame. Visų antra, mes visada siūlome gyvūną priglausti laikinai. Ir jį, yra tokia galimybė taip, pasibandyti, ar ne? Taip, žinoma, pasimatuoti, sakykime, net kaip sekasi, ar tas ryšys atsiranda. Aš visada galbūt naiviai tikiu tokiais kažkokiais antgamtiniais dalykais. Visada labai noriu, kad žmogus ir šiaip pamatytų gyvūną, nes dažnu atveju tiesiog pajauti, kad tai gali būti tavo gyvūnas ir su juo gali būti puikus gyvenimas. Tai tiesiog, sakyčiau, kad reikia nebijoti bandyti. Ačiū, Berta, už pokalbį. Primenu, kad šiandien laidoje mes kalbėjome apie situaciją prieglaudose, o situacija išties yra prasta, be globių gyvūnų daugėja, dėja, savanorių kol kas turime pakankamai mažai. Šiandien mes kalbėjome su organizacijos Lietuva gyvūnams savanore, Berta Sakalauskaitė. Ačiū, kad atvykote į studiją mūsų. Ačiū Jums labai. Šiandien tiek, laidą parengiau ir vedžiau aš Eglė Gabrytė ir toliau likite su Žinių radiju. Augintinių studija. Laida Augintinių studija pristato simba.lt. Kruopščiai atrinkti produktai jūsų augintiniams.